тінінь до мені після того я єшкомі тріснар... Ка? Кетурі наркотіку платинтої. Хіркотілів даугінас якіп кокет трюші по герозіямус. На бедня петрюші сідне апіз'єма часу стірінку пашняхіті. Тікрай, саугокіте себе. Ай! Ну повіше! Кита тема. По басаріні кішки ір кайбіса цікратіті. Ловеу і ноло крею! Después de 5 años lo teníamos de regreso. Mijo, el mayor que en el norte... Siūlai padaryti pasalą? Šiaip mes esam trys, tai tos du užlenkti neturėtų, žinai, būti čia problemų. Kiek radau informacijos, tai liktis, kad jie iš kaviorų. Jeigu ką, pasiruoškit ginklus vyrai. Atleisim, ne, nenorėjau! Eik tu na! Eik tu na, netyčia! Dingsim, čia greitai. Ką man daryt, Rasi, sakyk. Nežinau, tai parašyk, kad... Nelaimingas atsitikimas tiesiog. O tai jį gali pakelti dar? Jo, manau gali. Arvidai! Čia. Jūs. Arvidai, to, kažto paspausi ranką. Aš kažko, čia liktis kaip ir Pablo. Teisingai, aš Pablo Arvidai. Aš maniau, kad tavo gyvybė užgeso, aš negaliu patikėt, kad tai gyva dar matau. Aš tik tai paklausiu jų, gražiai jau paskvėjame, tai pasispėsim. Tai mums reikia jų čia bijoti ar nereikia? Vienas nepakenks, palauk. Negalvoju. Tik sakau, ne. Gražinkit pinigus iš skirstomis. Pinigus gatavai. Varu! Ne, pavysiu šią. Va. Važiuojam, mačiau. Varai! Let's go! Atvarkoj, mums dabar reikia pasiimti mūsų draugą. Paskutinį komandos narį. Važiuok į kabliuką. Koks tavo vardas? Aš šiaip ryklys pagal pasą, bet gali mane vadinti ir Orium. Sveikas Oriu, Arnas, malonu. Orius? Nu jo, nes Orio mėgstu. Žiūrėkit, dabar kokie yra planai. Mes Orius dar nežino. Aš papasakosiu Rasiu, nepergink, aš viską išdėstus. Žiūrėk, Rasius yra mūsų atradimas tiesiog čia. Viskas nuo jo ir prasidėjo, bet aš noriu Oriui pristatyti visą situaciją. Ką mes darysim, tai tiesiog stumdysim ramunėlės, pasiskirstysim darbus, dalinsimės lygiai atlygį ir gerai uždirbsim. Pirmas dalykas, kurį mes dabar turim atlikti, nuvažiuoti į rūbų parduotuvę ir aprengti Orijų atitinkamai mūsų bendruomenį. Palauk, aš tu atsitvarkysiu mašiną savo. Šiandien tai tikrai savo mašinos nepaleis. Ne, aš matau, kad jis tiesiog negali su juo atsiskirti. Nusiperka pačią pigiausią ir vis tiek negali paleisti. Ne, žmogus sunku aikštelę pastatyti tiesiog. We'll be right back.
Mechanikas išvažiavo. Nepažįstu šitų. O ko tu lauki? Čia markė šiaip. Draugėlė va, pasičiavintoje. Pats neskyniai? Ne. Ko nepadėti draugui? Ne, žinai, ką tik atsikėliau už lovos, va jisai nuvarė. Tai aš antrą rysį suvarysiu. Lovos ką tik atsikėlė, iki šį čia yra nuo miesto 4 mylios. Ką tu ką tik atsikėlė už lovos? Nu, kas tu yra? Tai tyraujasi duop. Nu ką man, tai aš pasiruošęs parduot? Na, aš irgi beveik. Važiuojam tada. O Rasvaldo mašina yra. Net kad tik būtų atrakinta. Ble... Ir toliau reiks kažkur važiuoti ar ką? Jo, dabar reik parduoti tą, ką čia išdžiovinom. Gal jis aprinkinti kažkaip mašiną parduoti? O tu... Dabar su paėmė prie sieną sabūdo. Yra kas nors įdūjį, čia policija. Žmogus bėga, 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 bėga. Sam, valiau, pacanas, plojam. Plojamas. Prisiminkit, kaip streamas prasidėjo. Rasius atvažiavo, skaldakus į kalnorių ramunėlį paskint, dabar vaikiuks dirba jau man. Eik tu savo. Ne, aš prieš įstatymą neinu.